Skandalingasis alfa vyras Airinas Arutunjanas pagarsėja savo mokymais vyrams apie tai, kaip permiegoti su moterimis vėl siautėja. Dar prieš kelerius metus apsimetinėjęs fotografu ir viliojęs merginas į savo butą nemokamoms fotosesijoms, jis įtarta merginas apsvaigindavo ir jomis pasinaudodavo. Nuteistas už nepilnametės tvirkinimą, bet išėjęs iš kalėjimo vėl elgėsi panašiai. Facebook'e apsimetęs kitais asmenimis kviečia merginas į nemokamas erotinės fotosesijas ir pabūti masažo modeliais, naudodamasis svetimos grožio klinikos vardu. Prakalbo ir mergina patekusi į viliotojo pinkles. TV3 žinių žurnalistai bandė alfa vyrą prigauti. Reportaže jo reakcija. Kaip su ja susipažinti? Kaip užkalbinti? Kaip tęsti pokalbį? Kaip ją sudominti? Kaip vilioti per pasimatymą kviečiu įsigyti savo alfa vyras mokymų DVD. Savo mokymais vyrams apie tai, kaip vilioti moteris, pagarsėjęs alfa vyras Airinas Arutunjanas prieš kelerius metus buvo nuteistas už tai, kad tenkino aistrą su nepilnamete, kaip įtarta pakvietęs ją į nemokamą fotosesiją ir apsvaiginęs. Tiriant baudžiamąją bylą, prokurorai įtarė, kad tokių merginų buvo ne viena. Vyras internete prigalvojasi įvairių veiklų, mokė kitus, kaip suvilioti moteris ir viliodavo pats. Mokė ir salsos, ir striptizo šokių. Viliot, bet tą esmėjį šokį į ritmą ir daug šokėjo, jie nešokė į ritmą. Dabar išėjęs iš kalėjimo alfa vyras internete siūlosi išmokyti ir naujų įgūdžių. Jauna pakraipa, kaip elgtis jau ne su moterimis, o su vyrais kalėjimo kameroje. Štai ištrauka iš vaizdo įrašo, tapk be baimės kalėjimui. Parodysiu, kokias reikia perskaityti, kad tu žinotum įstatymus, kad tu žinotum, kas už juos grėsia ir kad tu tiesiog žinotum ribas, kaip kur elgtis, kad tiesiog neužliptant įstatymą. Tačiau panašu, kad vyras ne tik užsiima mokymais, bet ir elgiasi panašiai, kaip ir prieš pakliūdamas į kalėjimą. Šį kartą jis Facebook'e apsimeta kitų asmenių ir besinaudodamas svetimos grožio klinikos vardu kviečia merginas į nemokamą valandą 20 minučių trunkantį masažą. Čia skrinus iš grupės Nori filmuotis. Tomas Petrauskas parašė, dienomis ieškami modeliai, viso kūno masažai, zandracija nugara. Tomas Petrauskas. O tokia va, Facebook. Facebook akauntas, o toksai gražuolis. Vilnietė Eugenija, pamačiusi tokį skelbimą, iš pradžių jokios klastos neįtarė. Mat dabar internete randa daug dalykų nemokamai. Kai kurie tikri fotografai mainaisi nuotraukas jų portfolio kviečia merginas pamodeliauti, kai kurie ieško modelių grožio paslaugoms. Mergina sako, tokiais pasiūlymais dažnai pasinaudojanti ir mane, kad tai vienas jų. Rašykit, prašau, jūsų anketą freemassage.l. Ne LT, o būtent L. Nu gerai, aš parašiau tos duomenis, nusinčiau. Ir vėliau pasakiau savo vaikinui, ai, nori, gal irgi į nemokamą masažą. Merginai įtartinas pasirodė ir puslapis, kuriame jai pasiūlyta registruotis. Jis buvo netvarkingas, pusiau angliškas, pusiau lietuviškas. Tačiau klausimų neliko tada, kai ji gavo SMS žinutę ir patikrinusi internete telefono numerį, rado iškart kelias svetainės. Tas pats numeris siūlė užsisakyti striptizo šokėjai į namus, kitoje svetainėje siūlė pamokyti šokti salsą. Vaizdo įrašė šoko pats Airinas, kuris stipriai skiriasi nuo nuotraukos Facebook'e. Duok olio energijos, come on. Atsinčiau savo vaikiną, mano vaikinas iš Jurbarko. Ir jisai žino apie tą Airiną, alfa vyrą. Tad, kad buvo gyvenu tas Airinas iš Jurbarko. Tai va, ir man papasakoja. Eugenija nusprendė apsimesti, kad nieko nežino, susitikti su alfa vyru ir patikrinti, kuo viskas pasibaigs. O situacija iš tolo stebėjo jos vaikinas. Dabar susitikti alfa vyrą siūlo prie vienos grožio klinikos, su kuria nieko bendra neturi. Vėliau merginas bando parsivesti namo. Aš susitikau ir aš nespėjau ateit. Jisai, o patalpos dabar užimtos, mum reikia eit kažkur kitur ir... Iškart visą pakilo, visą baimę ir agresiją mano vidinę. Ir aš tiesiog stovėjusi telefoną, kažkaip įjungiu diktofoną ir laikiau telefoną netolę.
ir kalbėjusi tą žmogų. Nors Eugenijai pradėjus jį kamantinėti ir bandyti užeiti į kliniką, pokalbis ilgai netruko, supratęs, kad mergina jį įtarė, pasakė, kad jį masažui netinka. Tačiau yra ir merginų, kurias alfa vyras tokiu būdu pasitikęs prie svetimos klinikos įsiviliojo į savo namus. Aš turiu pažįstamą, kuri atėjo į tą masažą ir atėjo į tą būtą. Ir papasakojo, kad ten tiesiog lova va tokia. Ir pasakė, tipo, jūs galite būti nu, visiškai noga, be liminėlio, be trusikų, be nieko, ir prieš tai galite eiti dušą. Tirdami Rutiniano bylą, pareigūnai jo bute, į kurį jis viliojo merginas, rado paslėptų filmavimo kamerų. Įtarė, kad jis merginas filmuodavo nuogas. O vaizdai galėjo būti naudojami nusikalstamais tikslais. TV3 žinios taip pat pabandė sutarti susitikimą ir pasinaudoti nemokamų alfa vyro masažo pasiūlymu. Jis pasiūlė susitikti prie tos pačios grožio klinikos, su kuria neturi nieko bendra. Žadėjo pasitikti prie laiptukų. Tačiau pamatęs televizijos operatorių ir supratęs, kad čia neįlinė mergina, o žurnalistai, vyras nejuokai supyksta. Štai kas vyko už šio kampo ir ko operatorius nespėjo nufilmuoti atbėgdamas. Pisto n***lė, žurnalistė, kur... O išjungs n***lė, ką tu čia n***lė? Pastumdamas pasiunčia. Dink n***lė, daužysi. Dar kartą mane pastumk. Išgaruoja visas džentelmeniškumas, kurio pats moko per paskaitas. Ir bėgdamas spiria į televizijos kamerą. Vėliau taip pat parašo žinutę, bet koks informacijos apie mus publikavimas bus panaudotas teisme prieš jus. Grožio klinikos, kurios vardu pasinaudoti ketino Airina Sarutiuniana, savininkė, sužinojusi, kas vyksta prie jos įstaigos durų, šokiruota. Žmogus naudojasi mūsų vardu ir tiesiog kviečia į nemokamus masažus prie mūsų klinikos. Ir pasitinka merginas prie šitos klinikos ir po to tiesiog nuveda į namą, savo būtą. Ir ten daro neaišku, ką jis daro. Alfa vyras. Koks tai vyras? Tai yra sunkiai manipuliuojamas, aukštos asmeniniai savivertys, mokantis laisvai bendrauti, užkalbinti, flirtuoti, suvilioti, valdyti žmonių grupės bei pašaudinti moterį. Viso šio viliojimo meno tu gali išmokti iš manęs. Užkalbinusio virš 25 tūkstančių Lietuvos moterų. Klinikos savininkė savo Facebook paskyroje perspėja apie nešvarius vyro veiksmus ir sako ketinanti kreiptis į policiją. O TV3 žinios kviečia moteris ir merginas būti atsargioms, o susidūrusia su alfa vyru ir jo paslaugomis pasidalinti patirtimis su TV3 žinių žurnalistais.